Labai diena, gerbiama žiniasklaida. Žinoma, turiu omenyje Respubliką. Sveiki. Visi kiti irgi sveiki, kaip sakasi. Tikriausiai jau girdėjote, kad teisingumo Lietuvoje, kaip sakasi, nėra. Bet teismo nutartį, reiškia, įvykdyti reikia, nes jos nevykdyti yra labai ganėtinai brangu. Kaip sakasi, dabar turiu atsiprašyti Tapino ir paneigti savo žodžius, kad nuogas vyras mano už nugaros buvo Tapinas. Tai aš labai atsiprašau ir man tikrai labai labai gaila. Man gaila, kad Lietuvoje nebegalima pasakyti teisybės, kad Lietuvoje nėra žodžio laisvės, kad nėra sakinio laisvės, kad nėra pastraipos laisvės, kad nėra puslapio laisvės, kad nėra skyriaus laisvės. Nėra laisvės. Prie ruso galėdavai už anekdotą sėsti, o konservatoriai sodina už vieną pavardę. Tapinas nori mane uždaryti į eilėraščio darbą. Draugė sutyla. Dieve, koks stipras buvau jaunystėje, o dabar kažkoks tai kūdas Tapinas mane įveikia. Gerai, dabar perkime prie klausimų, kaip sakasi. Tai kad dar neatsiprašėte? Tai atsiprašau. Atsiprašau, kad jūs neprigirdite. Aš ką tik tai savo kalboje paminėjau žodį atsiprašau ir žodį Tapinas. O kodėl čia nėra Puteikio ir Krivicko? Kodėl? Būtelius į taromatą priduoda. Kaip sakasi, renka lėšas baudai sumokėti, nes pinigų tai aš neturiu. Viską išleidžiu benzui, kurį mano Lexusą suryja. Jei manimi netikite, tai jūs paklauskite, jums STT paliūdys, kiek daug kažkur opilų. Taigi seka mane jau 2 metus. Diena iš dienos. Jau net pakakot šalikėlėje negaliu. Apie Tapiną kalbėkit. Aha. Norit, kad aš jam, kaip sakasi, reklamą daryčiau? Atsiprašau, bet apie Tapiną kalbėti man yra per brangu. Va. Dar kartą viename sakinėje pasakiau žodžius atsiprašau ir žodį Tapinas. Va. Tai kuriai LGBT organizacijai jūs pervesit pinigus? Atiduosiu tiesiai Tapinui rankas. Va. Kad perduotum? O ne, kad savo pasiliktų. Sakote, kad Tapinas priklauso LGBT? Ne, tai jūs čia taip sakote. Aš tik klausiu, kaip sakasi, kas tose raidėse LGBT yra raidė T. Aš manau, kad Tapinas, bet dabar vėl baudą gausiu už nuomonę, va. Juk nuomonė Lietuvoje, kaip sakasi, dabar jau yra nusikaltimas, ar ne? Tai kas buvo tas nuogas vyras, jeigu ten buvo ne Tapinas? Iš kur man žinoti? Aš manau, kad Tapinas. Bet Tapinas sako, jis turi alibi. Tada gal kas nors iš STT. Nes mane persikėja ir STT, ir Tapinas. Bet aš turiu pasiūlymą Tapinui. Aš nenoriu mokėti pinigų, nes paskui nebus už ką benzo į Lexusą įpilti. Tapinai! Gal aš galiu nuogas tavo namuose prieš kompą pavaikščioti? Tada kaip ir būsima atsiskaitę, kaip sako, tas ant to, min, lygu. Ei, palaukit, aš dar nebaigiau spaudos konferencijos. Ei, palaukit, aš dar nebaigiau keikti konservatorių. Aš dar nesakiau, kad sėdėjau prie ruso, sėdėsiu ir prie konservatorių. Kaip sakasi, aš dar neišvadinau kalėdų senelio LGBT išmykų. Palaukit, kur jūs einat? Norit, dar paverksiu prieš kameras. Oi, Lietuva, vyrai. Dieve, tai ką, čia liksiu vienas kaip Zigmas.